Šiandien keliaujame į Maduoną, jaukų Latvijos miestą Vidzemės aukštumose. Rašytiniuose šaltiniuose ši vietovė minima dar 15 amžiuje, anuomet Biržių vardu. Per šimtmečius čia keitėsi vardai, augo miestas, o svarbi kelių kryžkelė jungia skirtingus Latvijos regionus. Pasižvalgykime, kuo Maduona įdomi šiandien. Taip, esame Maduonoje, Latvijos mieste, Vidzemėje, tai vidurinė Latvijos dalis. Maduona nėra didelis miestas, maždaug 7 000 gyventojų. Ir miestelis tikrai pakankamai įdomus. Pirmą kartą paminėtas 1461 metais rašytiniuose šaltiniuose. Yra istorijos krašto muziejus, be abejo yra kitos institucijos, yra visos ta prasme bažnyčios, tai yra stačiatikių bažnyčia, evangelikų liuteronų bažnyčia, katalikų bažnyčia. Ir reikia pasakyti, kad Maduona bendradarbiauja arba miestas partneris Lietuvoje yra būtent Anykščiai. Tai labai toks irgi įdomus faktas. Miestelis patyrė per istoriją įvairiausių dalykų, įvairiausių įvykių, buvo užėmę rusai, kaip visada, Maduona kažkada niekšai, bet nesvarbu. Šiandien Maduona yra pakankamai gražus, klestintis vidurio Latvijos miestelis. Beje, latvių kalba jie rašo Madona, bet Madona turi daug įvairių prasmių, mes jų čia dabar nekomentuosim. Taip kad tikrai verta apsilankyti, verta pažinti šitą miestelį ir daugiau sužinoti apie mūsų kaimyninę Latviją. Maduona nedidelis, tačiau įdomus miestas Latvijos vidurinėje dalyje, kaip jau minėjome, Vidzemės aukštumų pietryčiuose. Miestelis yra apie 157 km į rytus nuo sostinės Rygos. Rašytiniuose šaltiniuose ši vietovė minima nuo 1461 metų ir anksčiau buvo vadinama Biržių vardu. Manoma, kad dabartinis Maduonos pavadinimas galėjo kilti arba nuo netoliese esančio ežero, arba nuo senojo Biržių dvaro vokiško pavadinimo Madon. Miestas nuo seno buvo svarbioje kelių kryžkelėje. Iš čia galima keliauti Gulbenės ir Alūksnės kryptimi, pasiekti Dauguvą, Lubano ežerą ar Latgalą. Ir šiandien Maduona žinoma tikrai jaukus regiono centras. Pačiame Maduonos centre slepiasi viena jaukiausių miesto vietų, vadinama Milestybės gravina, arba Meilės griova, arba Meilės slėnis. Ir per ją vingiuoja nedidelė Maduonos upė, o natūralus reljefas, seni medžiai ir žali šlaitai sukuria visai kitokią atmosferą nei aplinkinės miesto gatvės. 2013 metais čia buvo įrengtas rašytojai Ilzei Indraniai skirtas aplinkos objektas Lazdų Laipa, tapęs vienu iš vėlesnio parko atnaujinimo kvėpimo. 2016 Meilės griovoje atsirado ir išskirtinis rankų darbo fontanas, o pati vieta pamėgta pasivaikščiojimams bei vestuvių fotosesijoms. Pastaraisiais metais teritorija buvo iš esmės atnaujinta, įrengti mediniai laiptai, tilteliai, apžvalgos ir poilsio vietos. 2026 m. birželį atnaujinta Meilės griova oficialiai vėl atverta lankytojams. Kaip tik praeiname pro Maduonos valstybinę gimnaziją. Nuo 2020 metų jie įsikūrusi istorinėme pastate Skolas gatvėje, kuriam 2026 sukako 100 metų. Atnaujintame gimnazijos komplekse senoji architektūra
puikiai pritaikyta šiuolaikiniam mokymui. Tad ši vieta tuo pačiu primena ir apie gana ilgą Maduonos švietimo istoriją. Na, Maduona nėra senas aplink pilį ar Rotušės aikštė išaugęs miestas. Dabartinį jos veidą daugiausia suformavo 20-asis amžius. Viena seniausių miesto ašių dabartinės Rygos ir Saulės gatvės, kuriamis kelias driekėsi jau prieš kelis šimtmečius. Didelį postūmį Maduonai davė geležinkelis ir 1901 metais atidaryta stotis. Aplink ją ėmė sparčiai formuotis naujas gatvės ir užstatymas. 1923 metais buvo patvirtintas ir būsimo miesto planas, o 1926 Maduona gavo miesto teisės. Todėl vaikščiant čia matome gana margą architektūrą, tarpukario visuomeninius pastatus, paprastus gyvenamosius namus ir vėlesnių laikotarpių statinius. Visa tai išsidėstė kalvotame žaliame reljefe, todėl Maduona atrodo ne monumentali, o tiesiog jauki ir gana erdvi. Norint geriau suprasti Maduoną ir visą šį Latvijos kraštą, tikrai verta užsukti į Maduonos kraštotyros ir meno muziejų. Jis įkurtas 1944 m. rugsėjo 20 d. ir šiandien yra vienas seniausių bei didžiausių Vidzemės regiono muziejų. Jo fonduose saugoma daugiau kaip 134 tūkstančiai eksponatų, pasakojančių apie krašto istoriją, kultūrą, meną, literatūrą ir gamtą. Įdomi ir pati muziejaus aplinka, dalis ekspozicijų įrengta buvusioje Biržių dvaro akmeninėje klėtyje. 1984-aisiais ji buvo restauruota, o šalia įrengtos erdvios meno parodų salės. Jos išsiskiria natūraliu apšvietimu, patenkančiu pro stogo langus, todėl čia ypač palanku eksponuoti tapybą ir kitus meno kūrinius. Muziejuje galima susipažinti ir su labai sena šio krašto praeitimi. Nuolatinėje archeologijos ekspozicijoje pristatomi radiniai iš Maduonos apylinkių, o ypač turtinga archeologinė medžiaga atkeliavo iš Lubano ežero apylinkių, kur žmonės gyveno dar akmens amžiuje. Muziejus didžiuojasi tekstilės, dokumentų bei archeologijos rinkiniais. Čia saugomos ir ypatingos istorinės relikvijos, būtent Sibire ant beržo tošies rašyti laiškai, įtraukti į UNESCO programos Pasaulio atmintis Latvijos nacionalinį registrą. Taigi tai ne tik kraštotyros muziejus, čia galima pažinti Maduonos praeitį ir kartu pamatyti nuolat keičiamas Latvijos bei užsienio menininkų parodas. Muziejus nėra tik vienas pastatas, tai visa institucijų sistema Maduonos savivaldybėje. Muziejus turi keletą padalinių ne tik pačiame mieste. Rengiamos pamokos ir edukaciniai užsiėmimai temomis kaip Aš ir mano laikas, kur mokiniai ar kiti lankytojai susipažįsta su muziejumi, senoviniais daiktais, jų reikšme. Organizuojami seminarai, konferencijos, kūrybinės dirbtuvės, istorinės rekonstrukcijos. Maduonos evangelikų liuteronų, dar kitaip vadinama Lazdonos liuteronų bažnyčia, vienas seniausių miesto sakralinių pastatų, dabartinė mūrinė bažnyčia statyta 1802-1805 metais, o 1806 buvo pašventinta. Jos istorija primena, kad Maduonos apylinkėse religinis gyvenimas buvo svarbus dar gerokai prieš pačiam miestui, tampant reikšmingų regiono centru. Maduonoje veikia stačiatikių Švenčiausios Trejybės bažnyčia, viena iš 3 pagrindinių miesto konfesinių bažnyčių, kartu su liuteronų ir katalikų. Jie yra seniausia stačiatikių bažnyčia Maduonos rajone ir svarbus vietos stačiatikių bendruomenės centras. Reikia pasakyti, kad XIX amžiaus viduryje, kai Latvija buvo Rusijos imperijos sudėtyje,
Stačiatikių bendruomenės augo, todėl buvo statomas naujas cerkvės regioniniuose centruose, įskaitant ir Maduoną. Maduonos Kristaus karaliaus Romos katalikų bažnyčia, palyginti jaunas miesto sakralinis pastatas, jo statyba baigta 1934 metais, o tų pačių metų birželio 10 dieną bažnyčią konsekravo vyskupas Jezeps Ransans. Tai nedidelė, kaip matome, santarios architektūros mūrinė vienonavė bažnyčia, skirta Kristaus karaliaus garbei. Jie atsirado tuo metu, kai pati Maduona sparčiai augo ir formavosi kaip miestas, todėl ši bažnyčia yra ir tarpukario Maduonos istorijos dalis. Šiandien čia tebeveikia katalikų parapija, vyksta pamaldos, o bažnyčia išlieka svarbi vietos katalikų bendruomeniai. Visai šalia Maduonos geležinkelio stoties yra nedidelė, tačiau labai prasminga atminimo vieta, skirta sovietinių represijų ir tremčių aukoms. Čia stovi paminklas iškeltais akmens, arba lietuviškai perskeltas akmuo, atidengtas 1991 m. birželio 14 d. Jis skirtas Maduonos krašto žmonėms nukentėjusiems per 1941–1949 m. sovietinės represijas bei masinius trėmimus. Neatsitiktinai memorialas įrengtas prie geležinkelio, traukiniai tapo skaudžių tremties į Sibirą simboliu. Šiandien čia kasmet renkamasi birželio 14 ir kovo 25 dienomis pagerbti žmonių, kuriems prievarta teko palikti savo namus, atminimą. Geležinkelis Maduonos istorijoje suvaidino ypatingą vaidmenį. Galima sakyti, kad būtent jis davė pradžią sparčiam miesto augimui. 1901 metais prie tuometinio Biržų arba Maduonos dvaro buvo pastatyta geležinkelio stotis, o 1903 pradėjo reguliariai kursuoti traukiniai siauruoju Stukmaniu, dabartiniu Pleveniu, Valkos geležinkeliu. Netrukus aplink stotį ėmė kurtis vis daugiau žmonių, atsirado parduotuvė, viešbutis, arklių pašto stotis, savo namus statė matininkai, prekybininkai, žinoma valdininkai. Pamažu formavosi naujos gatvės ir pats būsimo miesto centras. Geležinkelis Maduoną sujungė su kitais Latvijos regionais, palengvino žmonių ir prekių judėjimą, skatino prekybą bei verslus. 1935-aisiais iš čia nutiesta geležinkelio linija į Lubaną. Tad Maduonos stotis ne vien vieta, iš kurios išvykdavo traukiniai. Ji tapo vienu svarbiausių impulsų, padėjus nedideliai gyvenvietei išaugti į miestą. Matome ir muzikos mokyklą, tai Janio Norvilio Maduonos muzikos mokykla, įkurta 1945 m. lapkritį, ir šiandien yra svarbus miesto muzikinio gyvenimo centras. Čia vaikai mokosi groti fortepijonu, smuiku, violončele, pučiamaisiais, mušamaisiais instrumentais bei dainavimo. Mokykloje be abejo veikia įvairūs ansambliai ir orkestrai, o jos koncertų salė garsėja puikia akustika ir sulaukia profesionalių atlikėjų iš visos Latvijos. Beje, mokykla, kaip sakėme, pavadinta Janio Norvilio vardu. Janis Norvilis, žymus latvių kompozitorius, chorvedys ir pedagogas, gimęs Maduonos apylinkėse. Prieš mus Maduonos krašto kultūros centras. Šis pastatas iškilo tarpukariu ir buvo atidarytas 1935 metais kaip visuomenės ir kultūros namai.
Architekto Wernerio Vitando suprojektuotame pastate dera tuo metu Europoje populiarus funkcionalizmas ir latvių tautinės architektūros motyvai. Kiek toliau nedidelėme skvere dėmesį patraukia įspūdinga bronzinė skulptūra Įvirpulot pasaulį arba Įsukti pasaulį. Ja 2022 metais sukūrė latvių menininkas Aigars Bikšė. Beveik 4 metrų aukščio skulptūra vaizduoja besisukančią merginą Madonos krašto tautiniais drabužiais. Jos poza sukurta pagal 3 vietos šokėjų judesius, o pats kūrinys simbolizuoja krašto gyvybingumą, tradicijų tęstinumą ir ryšį su savo vieta. Dar viena svarbi Madonos kultūrinio gyvenimo vieta – Janio Simpsono Madonos meno mokykla. Ji įkurta 1975 metais ir tapo pirmąją profesionalios krypties vaikų meno mokykla visoje Latvijoje. Jos steigėjas ir pirmasis direktorius buvo menininkas Janis Simpsons, kurio vardu mokykla pavadinta vėliau. Čia jaunieji menininkai mokosi piešimo, tapybos, kompozicijos, skulptūros, grafikos ir darbo su įvairiomis medžiagomis. Mokykla rengia kūrybinės dirbtuvės, parodas bei meno projektus ir yra svarbus viso Madonos krašto kūrybos centras. 2025 metais ji paminėjo savo 50-metį, taip pažymėdama pusę amžiaus trunkančią meno ugdymo tradiciją Madonoje. Matome ir dar vieną švietimo įstaigą, tai Madonos miesto vidurinė mokykla arba latviškai Madonas Pilsėtas viduskola. Savo istorijos pradžia jį laiko 1908 metus, kai šiame krašte buvo įkurta mergaičių progimnazija. Dabartinė mokykla suformuota 2017-aisiais, sujungus 2 Madonos miesto vidurinės mokyklas. Šiandien tai viena didžiausių miesto ugdymo įstaigų. 2025-2026 metų duomenimis čia mokosi daugiau kaip 1000 mokinių. Pastatas Valdemaro bulvare mokyklai tarnauja nuo 1969 metų. Na, kaip suprantame, Madona yra ne tik miestas, bet ir gana didelės Madonos savivaldybės, vadinamas Madonas Novads, administracinis centras. Po 2025 metų administracinių pokyčių savivaldybę sudaro 4 miestai – Madona, Cesvainė, Liubana ir Varaklianai. Tai gana įvairus kraštas nuo Vidzemės aukštumų ir aukščiausios Latvijos kalvos Gaizinkalno iki Lubano ežero apylinkių. Tad Madona čia atlieka svarbaus regioninio centro vaidmenį. Joje sutelktos pagrindinės administracinės, švietimo, kultūros, žinoma ir kitos paslaugos. Einame pro Madonos miesto turgų, įsikūrusi Saulės gatvėje netoli geležinkelio stoties. Tai viena iš tų vietų, kur galima pajusti taip pat kasdienį miesto gyvenimą. Čia prekiaujama maisto produktais, vietos ūkininkų ir smulkiųjų prekybininkų siūlomomis gėrybėmis. Madonoje gyva ir didesnių turgų tradicija. Kiekvieną mėnesio antrąjį šeštadienį centrinėje Sajeta aikštėje rengiamas mėnesinis turgus, o įvairiomis progomis čia vyksta ir sezoninės mugės. Kiek toliau nuo turgaus Rygos gatvėje matome Madonos autobusų stotį. Ji kaip ir geležinkelio stotis svarbi ne tik miestui, bet ir visam Madonos kraštui. Iš čia autobusai kursuoja regioniniais maršrutais į aplinkinius miestelius ir gyvenvietės. Todėl stotis yra svarbus susisiekimo taškas žmonėms atvykstantiems į Madoną dirbti, mokytis, apsipirkti ar tvarkyti kasdienių reikalų. Turgus, autobusų ir netoliese esanti geležinkelio stotis sudaro savotišką judriąją miesto dalį.
čia nuolat susikerta vietinių gyventojų ir atvykstančiųjų keliautojų keliai. Maduonos centre, visai šalia autobusų stoties, plyti žalias miesto parkas su atvira estrada. Vasarą čia netrūksta muzikos, švenčių ir įvairių renginių. Po senais medžiais, žaliose vėjose renkasi šeimos, draugai ir miesto svečiai. Estradoje vyksta populiariosios muzikos koncertai, vaikų dainų ir šokių šventė, pavyzdžiui, Mani Avoti, miesto šventės bei tradicinės latviškos joninės. Na, o kai renginiai nevyksta, parkas tampa ramia vieta pasivaikščioti, prisėsti ant suoliuko ar tiesiog pasimėgauti lėtesniu miesto ritmu. Tai tiesiog viena iš tų Maduonos vietų, kur miestas ilsisi, švenčia ir žinoma bendrauja. Nors pati Maduona yra palyginti jaunas miestas, žmonės šiose apylinkėse gyvena jau prieš daugelį šimtmečių. Miesto šiaurinėje dalyje aptiktas 7-17 amžių kapinynas, o netoliese esančiame Salos ežere būta maždaug 9 amžiumi datuojamos ežero gyvenvietės. Livonijos laikais šios žemės priklausė Cesvainės pilies apygardai, o pro čia ėjo svarbus kelias. 17 amžiaus švedų žemėlapėse jau žymima Maduonos arba Biržių dvaro vietovė. Tačiau tikrasis būsimo miesto augimas prasidėjo 20 amžiaus pradžioje. 1903 metais pradėjo veikti geležinkelio linija, Stukmaniai, Valka ir Maduonos stotis. Na, aplink ją žinoma kūrėsi prekybininkai, amatininkai, atsirado parduotuvės, viešbutis ir pirmosios naujosios gatvės. 1921 metais Maduona gavo miestelio teisės, o 1923 buvo parengtas jos užstatymo planas. Vėliau suteiktos miesto teisės. Tarpukariu sparčiai kilo mokyklos, ligoninė, paštas, administraciniai ir kultūros pastatai. 1938 miestas jau turėjo ir savo herbą – auksinę gaidžio galvą raudoname lauke. Antrasis pasaulinis karas, žinoma, nutraukė spartų Maduonos augimą, miesto gyventojus palėtė okupacijos, represijos ir tremtis, tačiau pačios Maduonos pastatai nukentėjo palyginti nedaug. Pokariu ir sovietmečiu Maduona augo kaip rajono administracinis ir pramonės centras, 1951 parengtas naujas miesto plėtros planas, vėliau atsirado daugiabučių kvartalai, pramoninė zona, nauja ligoninė, mokykla ir viešbutis. Maduona visą laiką garsėjo ir kultūriniu gyvenimu, šokėjais, teatru, muzikantais, o čia veikusi meno mokykla buvo pirmoji tokio pobūdžio mokykla Latvijos mieste greta muzikos mokyklos. 9-ojo dešimtmečio pabaigoje Maduona įsitraukė Latvijos atgimimo judėjimą. 1988-aisiais čia įkurta Latvijos liaudies fronto rajono organizacija, na, o virš kultūros namų vėl suplevėsavo raudonai, baltai raudona Latvijos vėliava. Atkūrus Latvijos nepriklausomybę, miestas buvo modernizuojamas, atnaujintos mokyklos, kultūros ir sporto erdvės. O 2026 metais Maduona švenčia savo miesto teisių šimtmetį. 100 metų nuo nedidelės geležinkelio gyvenvietės virsmo svarbiu Vidzemės regiono centru. Pažindami Lietuvą vis dažniau žvilgtelime ir už jos ribų į artimiausią kaimynę Latviją. Maduona buvo dar vienas priminimas, kiek daug įdomių istorijų slepiasi vos už kelių valandų kelio. Ir tai tikrai ne paskutinis mūsų sustojimas broliškoje Latvijoje. Iki kitų turiningų ir smagių kelionių.